Labanakt, labanakt. Jo, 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 labos. Labanakt! Pipačkiukai! Pasaulyje pilna ir kitų blogiukų. Bet aš būsiu pats blogiausias. This world is mine for the taking. Make me king as we move toward a new world order. Šis mažas pirštis galvoja, kad gali būti banditėlis. Aš pakankamai bjaurus. Gerai, gerai, aš nemini. Daugiau taip nevadinkit. Meta smūgį! Liepos! Šią liepą. Pipačkiukai mane išgelbė. Mėgstate kabinėtis prie silpnesnių? Aš esu šaulino, kung fu meistrė. Tičianių kung fu? Por smučiai, smučiai? Išmokysiu jūs. Dabar jūs. Kevin, Kevin, Kevin. Padarom, kad žvėris kaltųsi su žvėrimis. Pakalikai 2. Greitai Kinuose.